Prasidėjus pavasariui kviečiame prisiminti, kas gražiausio įvyko paskutinį žiemos mėnesį. Akys tos vilioklės dainavo maestro Stasys Povilaitis. Nikita Balašovas būtent akimis suvedžioja Martyną Echodą. 4 sekundės lieka atakai. Nikita Balašovas kaip išdūrė Martyną Echodą. Ir koks Nevėžio komandos vidurio puolėjo. Išpolis, pasižiūrėkit, žvilgsniu suklaidino Echodą ir lygina rezultatą. 9 vieta. Epizodas, po kurio Keremas Kanteris matyt pritvinko tiek sportinio pykčio, kad netapo mėnesio MVP. Minutas iš viršaus. Ohoho. Žvėrį išlaisvino Regimantas Miniotas. Labai gražus epizodas. Šiek tiek, sakyčiau, netikėtas epizodas iš Regimantas. 8 vieta. Klaipėdos estrados simbolis Irena Starošaitė Žilvinui Žvaguliui dainoje kažkada yra tarusi skinsiu žvaigždes. Su tokiais ketinimais į orą kyla ir Džerajus Grantas, tik to žvaigždės pieno. Atsistačiusi, tai buvo ilga kelionė, o čia Džerajus Grantas sako, kad jokio nuovargio nėra, jo skrydis virš krepšio 9-8, dabar jau prie kiek Klaipėdos Neptūnas, o Gediminas Petrauskas prašo pirmosios minutės pertraukėlės šiandien. 7 vieta. Jeigu Kėdainiuose, kaip sako Virginijus Šeškus, lankai išties kartais būna kreivi, to priežastis čia. Čia Martynas Varnas kuria antrą fantastišką epizodą. Šiame mače užsivedęs Martynas panašojo grindinį pertrauką išnaudojo labai produktyviai. Va, po to, kai persikėlė iš Pasvalį į Kėdainius, Varnas sezono pradžioje vis buvo užsiminęs, kad laukiu to proveržio iš Martyno Varno, tokio tikro lyderio vaidmens. Jis dabar pagal... 6 vietoje dar vienas tas pačias pasekmes galinti sukurti epizodas. Ir pasakota, bet viena yra pasakoti, o kita jau... Visą tai savo kailių išbandyti aikštelėje. Arnas Butkevičius, galingas jo dėjimas iš viršaus ir Vilniaus ryto komanda. Štai taip pradeda šias rungtynes. 5 vieta. Utenoje lankai nuo bet kokių grėsmių saugomi kiek akiliau. Turim šiandien vienas Kenny Gainsas, kitas Kailas Buivinas. Kokis toga išrašo. Martinas Gevenas. Gražu, visi ploja, visi šypsosi Utenoje. Užvedė publiką. Ne per Geveno pamainą tokie vyksta prasidaržymai. Dar sėki Paulius Dambrauskas. Koks blokas. Tačiau Džerajus Grantas sugalvoja, kaip rasti išimčių iš taisyklės. Nebuvo atsakymas, reikia dabar lyderiui ir kokia ataka. Kailas Vyveris pakabina kamuolį ore Džerajui Grantui. Praktiškai su galva įdėjo Džerajus Grantas kamuolį. Amerikiečių duetas dabar užfiksuoja gražiausią rungtynių epizodą. Trečioje vietoje Donatas Trolis. Tokių performansų ore Kėdainiai nematė nuo tada, kai iš dangaus krisdavo ledai. Nevėžis pradėjo strikt, pradėjo krizdėti. O, Donatas Trolis! Tu iš eilės, fantastiški Donato epizodai. Na, ne karjeros rungtynės yra sužaidęs ir naudingiau ir efektyviau Trolis, tačiau šį sezoną tai dar jo rungtyniaujančio nematėme. Pasigrožėkite dar kartelį šiuo perdavimu ir Donato Trolio skrydžiu. 2 vieta. Jeigu Kiditų ir Karaliaus Mindaugo taurėje būtų pagavęs laimingosius kamuoliukus, Arnas Labuckas veikiausiai iš renginio būtų išvykęs ir su 100 000 eurų, ir su nauju Mercedesu. Labuckas taiklus metimas iš 3 taškų zonas. Dar kartą paskutinės sekundės Kauno sporto haliai baigiantis pirmajam kelniui. Laisvas metė turėjo pataikyti. 1 vieta. Martynas Echodas, pedantiškas vyrukas. Po rankomis besipainiojančius daiktus jis linkęs padėti į vietą. Vėl Parachuskis pasirodo iš tiesilį. Iš viršaus Martynas Echodas. Triuškinantis jo dėjimas, užsivedęs rytas. One less deal from your team if you follow BetSafe LKL on Twitter, Instagram and YouTube.